Labą dieną. Kai buvo skelbta, kad būtent šią valandą bus organizuota spaudos konferencija, kurios tema žiniasklaidai ruošiamas politinis pamšalas. Būtent šita konferencija yra susijęs su tuo, kad Seime būtent gimsta dabar iniciatyvos, kad artimiausiu metu būtų priimtos visuomenės informavimo įstatymo pataisos, kurios iš tikro sudaro galimybės politizuoti lėšų skirimą žiniasklaidai ir apriboti kultūrinę sklaidą Lietuvoje. Spaudos konferencijoje dalyvauja Seimo nariai, gerbiamas Vytautas Juozapaitis, gerbiamas Julius Sabatauskas, Kultūros periodinių leidinių asociacijos vadovė Monika Krikštopaitytė, Lietuvos žiniasklaidos tautinių bendrijų kalbos asociacijos valdybos narys Ruslanas Ržikevičius, Lietuvos žurnalistų sąjungos pirmininkas Dainius Radzevičius, Lietuvos tautodailininkų sąjungos pirmininkas Jonas Rudzinskas, Lietuvos žurnalistų draugijos pirmininkė Gražina Viktorija Petrošienė. Kadangi į šitą problemą labiausiai įsigilinę yra kaip ir žiniasklaidos, kultūros leidinių leidėjai, tai gal vis dėlto pirmas teiksime galimybę jums atskleisti savo požiūrį į tas įstatymo pataisos, kurios yra inicijuojamos ir kiek jos būtent jums atrodo, kad sukelia tam tikras grėsmės. Tai norėčiau suteikti žodį Kultūros periodinių leidinių asociacijos vadovui Monikai Krikštopaitytei. Ačiū, laba diena. Na, teko dalyvauti darbo grupėje ir kultūros komitetuose šio klausimu. Ir mums pasirodė, kad projektas nėra išbaigtas. Jisai yra pokytis, galbūt pats pokytis yra lauktas ilgą laiką. Ir provokuotas, ir mes labai nudžiugome, kai mūsų atkreipė dėmesį, tačiau dabartinė redakcija kelia mums labai daug klausimų. Tarsi sakytume, kad yra didelis pasiekimas, kad į įstatymą būtų įrašyta 25% konkrečiai tik kultūros periodiniams leidiniams. Tai viena vertus, tai atrodo labai geras požymis, kad parodyta politinė valia. Kita vertus, šiame kontekste tai rodo, kad tai yra šiek tiek ir desperatiškas žingsnis įrašyti įstatymą, nes mūsų požiūrių problema yra pati žiniasklaidos siūlomo modelio struktūra, kur nei taryba, nei turbūt programos, bet čia labiau kitus liečia programos, nei kažkokie tai formatai atsiskaitimo vykstantis negarantuoja kultūros periodiniams leidiniams gyvenimo, reiškia, reikia rašyti į įstatymą. Nu, tai man atrodo, kad galbūt ir kitoje versijoje tai turėtų būti parašyta, nes jeigu valstybė ir vyriausybė gali ramiai ten dešimtmečiais nekelti pinigų ir tikėtis, kad už pusę kainos kažkas tai veiks, 10 metų, tai matyt reikalingos tokios priemonės. Tai dar vienas geras punktas, kurį mes norėtume perkelti į kitą redakciją, kurios tikimės, tai galimybė kultūros periodiniams leidiniams taikyti 3 metų trukmės finansavimą. Ta siūlė jau kurį laiką ir Spaudos radio televizijos fondas, tačiau, kaip žinom, įstatyminės permainos nevyksta greitai ir lengvai. Taigi mums šitie du labai aktualūs punktai atrodo puikus, bet nepuolame pritarti, todėl kad siūlomo žiniasklaidos modelio tikslai ir struktūros elementai tarybos su senatu programos procedūros ne tik, kad nebeišreiškia prioriteto kultūrai ir šviečiamiesiems projektams, ar turėtų galima diskutuoti, nes pasikeitė žiniasklaidos situacija, bet neišreiškia jokio kito kokybinio ir vertybinio parametro. Ir mums tai kelia nerimą jau ne tik kaip kultūros leidinių atstovams, bet kaip ir piliečiams. Darbo grupėje noriu pabrėžti, kad išskirtinai mažai kalbėta, beveik nekalbėta apie žiniasklaidos rėmimo fondo turinį, kas bus remiama, kodėl bus remiama, ką tai duos, ką mes laikysime pasiektą sėkmę, koks yra tikslas.
Todėl, kad tikslas žiniasklaidos įvairovė negali būti tokio tikslo, tam mes, mūsų valstybė neturi pinigų tiek, kad patenkytų visą įvairovę. Todėl tai galėtų būti tik tai priemonė, o tikslas turėtų būti kokybiška žiniasklaida. Tai dar niekaip nesispindi. 11 narių tarybos sudaro 6 pinigų skirstimų suinteresuotos organizacijos, iš jų tik 2 kultūros ir 4 nariai skiriami senato, kuris sudaro prie ministerijų veikiančios tarybos. Viena nepriklausoma teisininkų draugija. Taryboje nėra jokių žurnalistų atstovų. Kaip galėtų būti žiniasklaidos kokybės gerinimas kažkoks tai vykti? Toliau. Palaikantis projektą labai mėgsta teikti, kad šis modelis panašus į sėkmingai veikiančią Lietuvos kultūros tarybą. Tačiau čia nėra nieko panašaus. Ten visus 10 narių tarybos skirtingos kultūros ir meno sričių 4 metams renka kultūros bendruomenę ir būna tvirtinama kultūros ministro, vyriausybės bei pirmininko. Kitaip tariant, žiniasklaidos fondo taryba negali turėti sutarimo nei krypties, nes tai yra interesų taryba, kur be jokios abejonės vyraus kažkoks susikiršinimas. Ir mūsų požiūriu, mes su tais kitais nariais, kitom interesų grupėm tikrai galime rasti sutarimą. Ir tose darbo grupėse matėsi potencialas, kad mes galime rasti sutarimą. Tiesiog tai nebuvo kaip čia propaguojama šitą rūšis. Programos dalis jų perkelta, dalis neperkelta, pavyzdžiui, jaunimo pamirštai trauktos kitos programos. Taigi vėl juose neatsispindi niekaip, kaip galėtų kokybiškai pagerėti Lietuvos žiniasklaidą. Mano požiūriu, šiame etape įvyko daugiau galių perskirstimas tarp suinteresuotų grupių. Jis yra nesubalansuotas ir jis yra kultūros nenaudai. Anksčiau tarp 20 dalininkų mūsų buvo 9 kultūros organizacijų atstovai, dabar iš 11 2. Mums buvo sakoma, kad tai daroma dėl mūsų situacija pagerės. Šiame etape mes turim tuos pačius 25% kaip ir senajame, tik tai tarybai daug mažesnį atstovavimą. Kodėl mes turėtume pritarti tokiam projektui, jeigu visa kita yra miglota, nekryptinga, neaišku? Aš manau, kad mes galime tikrai geriau ir noriu pakviesti visus Seimo narius atkreipti dėmesį, kad nepaisant taip, kaip kokia eiga vyks visas šitas procesas, kaitos ar nekaitos, biudžetą žiniasklaidos rėmimui būtina padidinti, nes kaip jūs negalite nusipirkti automobilio už pusę kainos, taip negalime nusipirkti ir kokybiško turinio už pusę kainos. Šiuo metu pinigai yra 2x mažesni, negu yra poreikis. O poreikis yra tai, ką ekspertai vertina kaip vertingą daiktą. Taigi aš manau, kad mes tikrai galime geriau. Ačiū. Suteikti žodį Dainiui Radzevičiui, Lietuvos žurnalistų sąjungos pirmininkui. Ačiū labai. Aš turbūt pradėsiu nuo esminės citatos ir esminio momento, man atrodo, nes būtent valstybės parama žiniasklaida yra viena iš jautriausių sričių, kai kalbame apie bet kokias reformas ir valstybinių institucijų įtakos didinimą. Kodėl taip sakau? Todėl, kad tie, kas atidžiai skaitė ir dabar galiojantį visuomenės informavimo įstatymą ir projektą pakeitimų, turbūt atkreipė dėmesį į vieną sakinį. Valstybės politika visuomenės informavimo srityje formuoja ir įgyvendinimą koordinuoja vyriausybės įgaliota institucija, kitaip tariant kultūros ministerija. Prisipažinsiu, man kaip žurnalistų bendruomenės atstovui kelia nerimą apskritai, kad demokratinėje šaly visuomenės informavimo politiką ir formuoja ir įgyvendina tik viena institucija ir tai nėra kažkokio, na, sakyčiau, taip demokratiniai visuomeniai susitarimo sukurta institucija, bet viena vykdomosios valdžios konkreti ministerija. Jeigu jūs manęs paklaustumėt, ar iš tokios frazės išplaukiantis siūlomas naujas žiniasklaidos rėmimo fondas ir yra rezultatas, tai man atrodo, kad panašu, jog ta politika jau dabar formuojama labai skubotai ir ne tik nesprendžiant esminių problemų, bet kažkodėl sutampa su tokiu ciklu, kuris, reiškia, vadinasi politiniai rinkimai. Kas matėte įgyvendinimo dalį, ten kažkaip parašyta, kad jau gegužės pirmai dienai turi būti įsteigtas fondas, nors šiandieną esam sausio antroje pusėje.
įsivaizduokim naujo fondo steigimą. Valstybė, kuri 96 metais įstatymų jau sukūrė paramos schemą per spaudosimų fondą, dar niekaip nėra išsprendusi šio fondo likimą. Dar daugiau, nebuvo jokio dalininkų susirinkimo kartu su kultūros ministerija, kur būtų apskritai šitas projektas aptartas. Pati ministerija yra dalininkė jau dabar esančio fondo. Ir pagal šitą projektą jau nuo Liepos pirmos kažkokiu būdu galiotų visai nauja schema. Aš paklausiu, kur mes skubam? Į rinkimus? Jeigu dėl rinkimų suprantu, jeigu dėl valstybės paramos modelio, man kyla klausimai, jeigu kultūros bendruomenė šiandieną neaiškus mechanizmas, neaiškus kokybiniai parametrai, tai man lygiai taip pat kelia abejonių pirmiausiai du dalykai. Jeigu ministerija, kuri valdoma politiko, paprastai valdančiosios daugumos, ir formuos politiką ir įgyvendins, ir bus vienintelis dalininkas naujo fondo, tai kyla klausimas, ar ta ministerija iš tikrųjų labai aktyviai ir proaktyviai kažkaip kontroliuos tą fondą. Nes reformos aiškinamame rašte būtent taip ir aiškinama, kad tikslas yra efektyvinti, skaidrinti paramos skirstymą, kitaip tariant, labiau kontroliuoti. Bet man kelia nerimą, jeigu institucija, kuri gyvena politiką, labiau kontroliuos, tai kokiu būdu. Todėl aš labai aiškiai norėjau pasakyti, kad žurnalistų sąjunga visą laiką laikėsi nuostatos, jog 96 metų įstatymas, kuris labai aiškiai pabrėžia atskyrimą valdžios institucijų nuo žiniasklaidos savireguliacijos, taip toliau ir dalintųsi kompetencijas. Valstybė galbūt vyriausybės lygmenyje gali formuoti tam tikrą politiką, bet kištis į žiniasklaidos gyvenimą ir netgi daugeliu atveju išlikimą politinei institucijai per didesnius arba mažesnius mechanizmus, gairės, dokumentus, fondo direktoriaus paskyrimą ir panašius dalykus, mano galva yra negarbingas elgesys, žinant, kaip sudėtingai šiandien labai dažnai nuo šio fondo pinigų priklausomai gyvena ir kultūriniai žiniasta, ir regioniniai, mažieji produceriai. Na, mes galime išvardinti daugybę žiniasklaidos sričių, kur be tos paramos ir redaktoriai, ir žurnalistai greičiausiai negalėtų dirbti. Tai aš tikrai nenoriu asmeniškai sakyti, kad dabartinis ministras, prie kurio vyksta ši vadinamoji reforma, ar buvusi ministrai yra tie iniciatoriai, kurie reiškiasi pagrindiniai, bet tai, kad ministerija proaktyviai palaiko šitą projektą, man kelia nerimą, kodėl būtent ministerijai norisi per pinigus, per jų skirstimą, vienaip ar kitaip iš esmės, na, jeigu nesavicenzūrą versti užsimti, tai bent jau ministerijai būti lojalesnei žiniasklaidai. Nes aš kitaip neįsivaizduoju šio mechanizmo dėl vienos paprastos priežasties. Kas atidžiai sekate viešinimo pinigų skirstimą Lietuvoje, bet kurios ministerijos jau nekalbė savivaldybės, iki šiol aš nežinau nei vieno pavyzdžio, kur būtų viskas ir skaidru ir efektyvu, dar daugiau, kad nebūtų kokių nors interesų. Ir kaip pavyzdį paminėsiu šį įstatymą, vieną iš baisiausių mano galva dalykų, labai konkrečių, tai yra dėl nesuprantamų priežasčių persmelta neapykanta yra LRT, visumiem transliuotojui. Nes šiame įstatyme uždrausta, įsivaizduokite, kol įgyvendinami paremti projektai kokių nors žurnalistų arba žiniasklaidos priemonių, metus laiko, kol įgyvendinami projektai LRT bet ką skelbti iš tokio turinio. Tai, kad LRT nepretenduoja į projektus, negaus pinigų, čia ne apie tai kalba. Čia vienas iš beprecedenčių įstatymų, kai visuomeniniam transliuotojui apskritai uždrausta skelbti turinį, kurį sukūrė paramą gavę, pabrėžiu, paramą gavę, o ne valstybės nupirkti žurnalistai žiniasklaidos priemonės. Ir antras momentas, kuris mane labai neramina, tai jog iš tikrųjų didelė dalis pinigų skirstimo dalyvaujančių organizacijų keista, bet neturi nieko bendro nei su žiniasklaida, nei su kultūros lauku. O tai yra įvairios tarybos, kurios formuos per senatą, reiškia, dalį tarybos narių, kurios ir dabar yra iš esmės ministerijom pavaldžios arba joms patariančios pusiau valstybinės institucijos. Tautinių bendryjų taryba, ten, paimsim, kultūros meno taryba ir panašios organizacijos. Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad man visiškai paradoksalu, jog vienos žiniasklaidos asociacijos turi savo atstovus numatytus taryboje, bet, pavyzdžiui, tautinių bendryjų kalbomis atstovaujantį žiniasklaidos asociaciją nėra įrašyta. Vietoj jos kažkodėl tautinių bendryjų taryba, kuri yra prie tautinių mažumų departamento. Kodėl taip? Kodėl tokia diskriminacija? Nes tai yra akivaizdu konstitucinė diskriminacija. Vienos žiniasklaidos asociacijos yra, kitoms uždrausta būti. Ir paskutinis momentas, kurį tikrai norėčiau akcentuoti, tai būtent pinigai. Nes didžioji problema iki šio karto, būtent valstybės paramos žiniasklaidai, buvo pinigų trūkumas ir kultūriniai, ir jaunimo programom, ir kitom programom, kurių beje čia net nėra numatyta, pavyzdžiui, tyriamosios žurnalistikos ir panašių. Bet kažkodėl kultūros ministerija šiuo atveju kartu su kultūros komiteto valdančiosios daugumos atstovais, vietoj to, kad išnaudotų esantį fondą ir padidintų finansavimą ir pažiūrėtų, kaip jis veikia, mainais už didesnį finansavimą nutarė, kad geriau ministerija turės tokį fondą. Aš nesu išgirdęs iki šiol jokio atsakymo, kodėl ministerija nori būtent tokį fondą turėti ir valdyti. Dėl kontrolės ar kitų priežasčių. Ačiū.
teikti žodį Lietuvos žurnalistų draugijos pirmininkai Gražinai Viktorijai Petrošienei. Labadiena. Aš norėčiau pratesti tuo, kuo Dainius Radzevičius užbaigė, apie tai, kad per keletą dešimtmečių dabartiniam veikiančiam fondui nei truputėlį nebuvo didinamos lėšos. Nežiūrinti tai, kad kaštai spaudai pasikeitė iš esmės ir ten ne dviem kartais, ne trim, ir platinimas išbrango viskas. Ir per šitos metus, reiškia, nebuvo galima rasti nei su Ministerijos kultūros pagalba jokių galimybių padidinti finansavimą šitam fondui. Manau, kad tai, kad šitą visą galima įvardinti suplyšusią paklodę, tą viso fondo piniginę išraišką, reikėjo visiems dalintis, karpyti, tampyti vieniems nuo kitų, galbūt ir sukėlė tokias ir vidinį nepasitenkinimą kultūrinės spaudos ir kitos žiniasklaidos, bet nežiūrint to, reikia tikrai atiduoti visą pagarbą duoklę, kad tik šito fondo dėka iki pačio išliko tikrai tiek daug tų vadinamųjų mažųjų spaudos leidėjų. Ir tai, kad šiandien naujo fondo rėmėjai kaip pliusą įžiūri tai, kad jame dalyvaus didieji leidėjai, man šiuo atveju kelia didelį nerimą. Ar tie didieji leidėjai, dalyvaudami šitam fonde, visai nesuvalgys mūsų šitų brangakmenių, kaip aš sakau, kultūros leidinių, kurie per tokį vargą iki šios dienos yra išlikę. Stebina labai oponentų, kurie kritikuoja senąjį fondą ir pritaria naujajam besąlygiškai, tokie argumentai, kad senajam fonde dalininkai yra žmonės tarytum visiškai nei prie ko prie šito fondo. Muzikai, architektai, dailininkai. Ir jeigu mes šiandien kalbame apie kultūrinės spaudos, apie spaudos turinį, tai kas, jeigu ne šitie žmonės ir yra šitie, kurie leidžia mums išgyventi visai kultūriniai spaudai. Ir tai, kad žiniasklaida, čia pacituosiu galbūt ir mūsų mylimos filosofijos Viktorijos Daujotytės žodžius, kad taip šitie meno žmonės yra kultūros kraujas, o mes, žurnalistai, tik tai galim varinėti tą kraują, geriau ar blogiau. Ir noriu sugrįžti šiandien, bet jau du kalbėjo kolegos, tiesiog kartoja žodį nerimas. Prieš gerus metus, kai čia mes susirinkom šitoje salėje į pirmus pasikalbėjimus, aš puikiai atsimenu, kai atsisveikinant mes ir su kultūros komiteto pirmininku ponu Ramūnu Karbauskiu pasispaudėm rankas ir taip man atrodė, vyriškas žodis buvo ištartas, kad naujasis fondas tai yra visai kas kita. Šitas fondas lyg ir bus, lyg ir tęs savo darbą, čia bus visai kas kita. Po metų darbo grupės ir po įvairių diskusijų, taip iki šios dienos ir nėra aišku, kas tai yra tame žodėje, kas tai yra tas, kas kita. Kur paslaptis visa šitų permainų, kur turinys. Jau nekalbant apie tai, kad šiandien ir mūsų diskusija vadinasi apie politinį pamušalą, būtų daug maloniau kalbėti apie kultūrinį pamušalą mūsų visam politiniam gyvenimui. Tikrai labai daug klausimų kyla ir ta skuba tokia, manau, tikrai turėtų būti sustabdyta, tol kol yra jėgų, kurios gali susitarti, yra potencialo, kurie gali puikiausiai susitarti, kaip turėtų būti remiama kultūrinė žiniasklaida. Ir tiesiog nepamiršti, kad rėmimo fondas prieš kelis dešimtmečius buvo sutvertas tai sunkiais laikais būtent remti švietėjiškus projektus, kultūrinius projektus. Dabar mes džiaugiamės irgi turbūt čia nebe pastangų papildomų, kad būtų atriekti tie 25% kultūriniai ir regioniniai žiniasklaidai. Tai kas yra visa kita?
Va šitas visa kita mums iki šios dienos yra visiškai neaišku. Ir aš atsimenu, kaip į dalininkus atėjo ir internetinė žiniasklaida į dalininkų. Aš tada tikrai ir kolegija iš internetinės žiniasklaidos sakiau, labai abejoju šiandien balsuodama priimti ar nepriimti į dalininkus, kad keisis internetinės žiniasklaidos kultūrinis turinys. Abejonės tikrai pasitvirtino, aš manau, kad gerą, kokybišką turinį tikrai nelėmė vieno ar kito fondo atsiradimas. Remia tai, kaip šito fondo mes naudosimės. Ar mes galėsim būtent žurnalistai, pati žiniasklaida, dirbti savitvarkos metodais. Ar žiūrėsim vėl ištiesę ranką į besikeičiančią valdžią vieną ar kitą, koks bus rėmimas, numes kasnelį ar nenumes. Tiesiog jau per daug ilgai šitas tęsis. Ačiū. Dėkuoju Jums. Dabar siūlau Lietuvos tautodalininkų sąjungos pirmininkui Jonui Rudzinskui išsakyti savo mintis. Mano padėtis yra kitokia ir aš pažiūrėjau į visą projektą iš kultūros bokšto, kaip ir daugelis kitų, ir ta seka laike, kaip kinta visas valdymas šitos srities, mane domino. Ir žiūrint iš to pareiškimo, kaip meno kūrėjai, tai yra asociacijos, kurios kūrė kultūros produktą, reagavo į naują projektą. Tai yra pareikšta, yra raštiškai paskelbta ir ta pozicija, nagrinėjanti visą konstruktą, yra vieša. Ir vyksmas, kuris dabar vyksta, jis tikrai stebina skubotumu, diskusijos nebuvimu, nes ir kiti pasiūlymai, kurie ėjo iš kultūros lauko, jie yra atsilikę ir kažkaip nepatenka į eterį, jau buvo minėta tai. Taigi, žiūrint į pačią konstrukciją naujo modelio, gal atsiranda, man kilo tokių klausimų, gal atsiranda kažkokie valdymo mechanizmai, kurie užtikrintų tą kultūros srities buvimą. Tai kelia klausimų senato konstruktas, senato sudarimas, senato kompetencijos spręsti, kaip toliau perspektyvą modeliuoti. Ir tada iškyla klausimas, va kaip ir buvo minėta, kas jį sudaro tą senatą ir kiek turi galimybę matyti tą perspektyvą, žinoti turinį. Tai tik dvi iš jų dalyvių kompetencijos tenkina ir tai kelia daug abejonių. Galima būtų nagrinėti visus kitus dalykus faktais, kas yra gąsdinančio, tai jau vėlgi buvo minėta dėl 25% kultūrai. Nu, nežinau, kaip tai dera su pačiu pavadinimu viso daikto, kas tai yra. Tai yra kultūros išgyvenimo pagrindas. Tai visi perspektyviniai, analitiniai, monitoringo dalykai įeinantis siūlomi ir spaudos rėmimo fondo daromi. Taigi ateity, manyčiau, normali diskusinė šneka, normalus svarstymų metodas šito tobulinime turėtų užtikrinti ir esant fondui, nekuriant naujo ir neardant seno. Taigi skubotumas tikrai yra akivaizdus ir manyčiau, nagrinėjimas dar prieš akį bus vienoks ar kitoks. Toks modelis neturėtų padėti kultūriniai žiniasklaidai. Tiek. Ačiū Jums. Dabar kviečiau pasakyti būtent Lietuvos žiniasklaidos tautinių bendrijų kalbomis asociacijos valdybos narį Ruslaną Iržikevičių. Sveiki, laba diena. Labai malonu čia būti, kadangi mes esam gana nauja organizacija, susikūrėme per Sabonio gimtadienį, čia lygiai beveik prieš mėnesį. O susikūrėme todėl, kad jaučiame, jog mūsų atstovavimas yra nepakankamas ir niekam mes nerūpime. Tai čia daug kas buvo labai pasakyta ir daug kam labai norėčiau pritarti. Tik labai yra keista, kad virš 10% Lietuvos piliečių ir mes galvojam, kad mes atstovaujam būtent tą 10% Lietuvos piliečių. Aš pats atstovauju anglikalbiai žiniasklaidai. Ir mes galvojam, kad tai yra nepriimtina, kad tokio fondo kūrime mūsų asociacija ir apskritai mūsų būtent dalyviai ir
tautinių bendrijų žiniasklaida yra neatstovaujama. Tai yra labai labai liūdna. Ir norėtumėm paraginti mūsų politikus apie tai pagalvoti, kad labai daug yra kalbama apie kibernetinės grėsmės, apie tai, kad mes turime padėti ir kovoti būtent su propaganda ar panašiai, bet mes pamirštam, kad ši būtent žiniasklaidos rušis, tai yra tautinių bendrijų žiniasklaida, labai greitai taps vertybė taip pat, nes ji labai, labai sėkmingai yra žlugdoma, ji labai sėkmingai faktiškai, na, nyksta. Tai padėkite mums ir išgirskite mūsų balsą taip pat. Mes norėtumėm kalbėti už save, mes nenorim, kad kas nors kitas kalbėtų už mus, nes per tiek metų niekas už mus taip ir nesugebėjo pasakyti nieko. Tai dėl to mes ir esam čia. Ačiū. Ačiū Jums. Dabar kviečiu Seimo narį Vytautą Juozapaitį išsakyti savo nuomonę. Labai diena. Žinot, kuo ilgiau klausausi, tuo liūdniau darosi, nes iš ties prieš čia ateidamas aš turėjau informaciją, kad kaip ir darbo grupėje, bent jau toje mistinėje ar ten tikroje, buvo prieita prie bendros nuomonės ir kad čia kaip ir nebeliko jokių klausimų. Laukas kultūros žiniasklaidos ir apskritai žiniasklaidos laukia, nesulaukia šito fondo įsteigimo ir taip toliau. Tai aš dabar supratau, kad ta informacija, na, taip švelniai tariant, yra klaidinga šiek tiek, nes čia bent du žmonės yra, ar ne, iš darbo grupės prie mūsų stalo, kurie neigia tą mano tą informaciją. Ir dar daugiau, kad visas šis darinys dabar naujai kūrimas yra jau galimai politizuotas, darosi taip pat aišku, ir tas jo veikimo menamo arba ten numatomo periodas nuo Liepos pirmos, kas dabar yra prašoma, na, kažkaip tikrai mistiškai sutampa su spalį vykstančiais rinkimais, ir ko gero tas turinys, na, gali būti, kad ir atspindės matyti lūkesčius tų, kurie tą fondą dabar taip forsuoja. Iš tikrųjų, aš dar dirbdamas kultūros komitete prieš porą, turbūt prieš 2,5 metų, jau ta idėja pradėjo sklandyti, kuomet buvo aišku, kad matyt valdantieji, aš atsiprašau, kad čia dabar, na, kaip ir politizuoju, nes tai yra vis dėlto, mes kalbame Seime ir vis dėlto tą inicijuoja politikai, ne kas nors kitas. Matyt nesugebėjo padaryti įtakos egzistuojančiam fondui ir, na, paprasčiausiai sugalvojo tokį, na, visiškai paprastą veikimo būdą, kaip sustabdyti tai, ko tu negali valdyti ir įkurti tai, ką tu gali sukurti ir tas vadeles tampyti. Kartais politikai daro tokius dalykus, na, užsimaskavę kaip nors, ar ten per kažkokios tai metaforos dar kur nors. Čiagi panašu, kad yra tiesiog, na, akivaizdžiai yra siekiama, na, savo šitų valdymo tikslų. Ir iš tikrųjų tas politinis pamušalas, na, jis lenda vis daugiau ir daugiau. Kita vertus, vėlgi prisiminus ir švietimo dabartinės politikos ir veikimo lauką, kuomet buvo vykdomas ir aukštųjų mokyklų reforma, ir etatinis, reiškia, mokytojų apmokėjimo klausimas ir panašiai. Kaip ir šiuo atveju gali būti tie klausimai tikrai svarstytini ir galbūt jie yra neišvengiami tam tikroje laiko perspektyvoje, bet, na, parodė mums jau ta patirtis, kad nei viena ta vadinamoji reforma nebuvo iki galo išdiskutuota ir ji buvo pradėta ir pasmerkta žūčiai ir pražūčiai ir diskreditavimo pačios idėjos tiek su aukštųjų mokyklų reforma, tiek ir su to etatiniu ir taip toliau ir taip toliau. Tai čia panašu, kad jeigu bus paskubėta, atsitiks lygiai tas pats. Nes iš tikrųjų nesutarimo šiandien girdžiu žymiai daugiau negu pritarimo. O tai yra ženklas, kad dar yra neparuošta, dar nesubrendo, neprinoko šis įstatymo projektas. Ir jeigu jau rytoj mes turime svarstymo stadiją
poryt, ketvirtadienį, svarstymo stadijos, reiškia, jau pateikimą Seimo plenariniam posėdžių salėje, tai reiškia, kad na, jau niekas nebesiruošia plačiai visuomeniai arba bendruomeniai pateikti, daugiau pasvarstyti. Nes argumentas, kad buvo darbo grupė sukurta iš neva tai visų suinteresuotų pusių, taip pat subliūško. Nes tik ką čia įeinant į salę, mes susitikome su pasaulio tų bendruomenės vadovais, kurie paklausė, apie kągi mes čia kalbėsime. Ir kaip pasakiau, kad apie žiniasklaidos rėmimo fondo, sako, o įdomu, kaip nors mes ten esame atstovaujami, pasaulio tų bendruomenė, kaip iš tikrųjų ta diaspora, kur na, ir internetinė žiniasklaida ir visi kiti dalykai yra itin aktualūs. Taigi tai yra faktas, kad na, neapriėptas visos rytis, kurioms tai galėtų rūpėti. Kita vertus, tie argumentai, kad muzikams, architektams iš viso ne vieta prie pinigų skirstimo, tai jis tiesiog, toks, sakyčiau, teikiantis tokio užuojoto tiems, kurie taip kritikuoja arba taip sako, nes na, tai yra ir diskriminavimas pagal profesiją ir apskritai toks na, pasakymas, kad žinot, jūs nešinkit, kas turi skirstyti, mes žinom, ar ne, o jūs sėdėkite kampe ir laukite savo eilės, kom jūs bus patrūpinta. Taigi, vėlgi, aš grįžtu prie to atstovavimo ir kasgi nusprendžia ir kodėlgi nusprendžia, kad tie arba kiti bus prie to mistinio fondo vairo, kuris na, skirstys ne kokio nors vidinių resursų lėšas, o mūsų biudžeto lėšas, kurios bus skiriamos iš mūsų visų mokesčių mokėtojų. Todėl to fondo steigimas yra ne tik žiniasklaidos ir ją skaitančios, bet ir tų, kurie tiesiog na, moka mokesčius reikalas. O kad yra paprasčiau išoperuoti tai, kas trukdo, tai vėlgi aš priminsiu vienos politikės šiandien jau nebesančios tokią reiškia garsią frazę paskaitą viename kultūros centre Lietuvos, kad jūs ar ten tie senieji, ar ten tie, kurie netinkate jau mūsų naujai sistemai, jūs esate kaip trombas ir jūs reikia išoperuoti iš sistemos, kad reiškia ta mūsų kraujo apytakos sistema veiktų, kultūros ir žiniasklaidos ir taip toliau. Tai tos politikės jau nebėra šitame lauke ir iš tikrųjų toks požiūris, kad jeigu kažkoks na, senas arba jau vykstantis procesas ar fondas ar daiktas ar nežinau kas trukdo, tai galima reformuoti, galima pataisyti, galima diskutuoti galų gale, kalbėti su steigėjais ir panašiai. Yra žymiai paprasčiau, be jokios abejonės, paimti, uždaryti, išmesti ir sukurti naujo. Bet dar sėki grįžtų, kad dėja, kol kas šiai valdžiai nesiseka sukurti nieko naujo, o labiau sekasi sugriauti tai, kas buvo padaryta. Blogiau, geriau, bet nieko naujo kol kas neįvyko, ką būtų galima šiandien pasveikinti. Tai tokios kol kas mintis. Ir dar aš grįžtu tiesą, jeigu galima, prie švietimo ir mokslo komiteto, kuris buvo papildomas komitetas svarstant šį įstatymo projektą. Ir mes taip pat teikėme jau kaip komitetas keletą pasiūlymų, į kuriuos kultūros komitetas nematė reikalo atsižvelgti. Kaip antai vienas iš tokių pasiūlymų, kur yra trečio straipsnio keičiamo įstatymo 28 straipsnio 16 dalį, dalyje reiškia sutrumpinti šiek tiek programas, kurios yra įrašytos į įstatymą, tai čia yra na, toks lyg ir būtų baigtinis sąrašas, jeigu ne šeštas punktas, kuriame yra parašyta, kad galima finansuoti ir kitus fondo tarybos patvirtintus programas, kitas, kurias fondo taryba gali inicijuoti, atsižvelgdama į visuomenės informavimo srities prioritetus ir šios srities plėtrą. O tai reiškia, kad bet kurio momentu fondas gali pats susigalvoti, nepaisant kitų jau įpareigojimų, sakyti, o čia yra toks poreikis ir mes vat, finansuosime tai, o ne kitai. Ir kas labiausiai nerima kelia, kad specialiųjų tyrimų tarnyba būtent šį straipsnį pateikė kaip galimai korupcinį. Deja, kultūros komitetas nemato tame jokio pavojaus. Kita vertus, jeigu tokie apibendrinimai arba tokie, reiškia, neva tai tas gali būti numatyta atskirai vyriausybės nutarimu arba gairėse. Bet jeigu jau mes kūrėme įstatymą, nu, tai kodėlgi
kodėlgi ne tai neturėtų būti, reiškia, viename teisės akte viskas numatyta. Na, o LRT tas akibrokštas, tai vėlgi, tai labai labai panašu į asmeninės ambicijas ar kerštą kai kurių politikų, kurie galbūt vadovauja šiam procesui, eliminuoti visuomenį transliuoti apskritai žiniasklaidos, matyti, nežinau, sistemos, kas atrodo, na, visiškai apgailėtinai. Turiu meni tų žmonių pastangas daryti tai. Tai va, tai aš tikiuosi, kad tikrai būsime išgirsti ir rytoj, po ryt tai yra, galbūt, nežinau, kažkokiu tai būdu bus prieita nuomonės ir galbūt reikia daryti pertrauką šiame procese, bet faktas, kad bendruomenė nerami, yra akivaizdus. Ačiū Jums. Ir Seimo narys Julius Sabatauskas, kuris yra iniciatorius antikrų pataisų, jisai gal irgi pristatys jas ir savo susirūpinimą irgi išreikš. Labadiena, iš tiesų, sėdint čia ir klausantis viso, kas buvo pasakyta, kelia, jau sakyčiau, jau nebe nerimas kankina, o tiesiog tikra baimė, kad iš tiesų valdantieji užsimojo, na, kirsti iš pėties, sakyčiau. Jeigu nepavyko nieko padaryti su dabartiniu fondu arba įtakoti jo veiklos, pažiūrėkim, šiuo įstatymu tarsi jis ir neliečiamas. Jūs veikit toliau, o mes įsteigsim naują fondą. Mes įsteigsim naują fondą, kur vienintelis dalininkas bus valstybė. Ir tai reiškia, kad niekas realiai nebegalės būti, nesvarbu, ką ten prirašysim, kas yra senato nariai, kas yra tarybos nariai. Bet mes parinksim tos ir senato narius, ir tarybos narius tokius, kurie bus paklusnus, tokius, kurie vykdys mūsų valią, ir mažų mažiausiai tai yra neatsakinga. Naujas fondas įsteigiamas, senas lyg ir nieko nedraskomas, bet jis tarsi ir numirs savaime. Nes kaipgi elgsis valstybė, būdama vienu iš dalininkų dabartinio fondo, tai turbūt bus kitas žingsnis, kaip pasakys valstybės, tai yra vyriausybės įgaliota institucija, tai yra kultūros ministerija, kad mes atsisakom būti dalininkais ir to dabar veikiančio fondo, nes mūsų rūpestis tas jau naujasis fondas. Tai mažų mažiausiai tai neatsakingas požiūris į tokius dalykus. Ir ta, ką sakė Dainius Radzevičius, dėl draudimo įstatymo projekte numatytas draudimas žiniasklaidai, nesvarbu, kas jinai bebūtų, ar tai yra nacionalinis transliuotojas, ar tai bet kokia kita žiniasklaidos priemonė, skleisti kokią tai informaciją. Kas tai yra? Jau įstatymu numatoma cenzūra. Šiukštų niuniunių negalima skleisti tokios informacijos nacionaliniam transliuotojui, tai yra LRT. Jau negana to, kad yra Seime dabar Lietuvos radio ir televizijos įstatymo projektas, kuriuo siekiama pataisomis, siekiama užvaldyti šią žiniasklaidos priemonę, tai dabar dar ir šitam įstatymo projekte mušama per juos, kad jie negali skleisti kažkokios informacijos. Konkrečiai informacijos apie nacionalinį radio ir televizijos ir vietinių regioninių televizijos, radio televizijos tos rėmimus. Tai dabar dar vienas momentas, kuris, tai yra dar viena išvada, kuri peršasi iš to projekto, kad realiai norima padaryti žiniasklaidą ant pavadėlio. Vadinasi, turi teisę, bus gaus paramą tie, kurie sutiks būti vedžiojami už pavadėlio, ir tad, vadinasi, apie demokratiją kalbėti, kai nepriklausoma žiniasklaida yra vienas iš demokratijos pagrindų, turbūt jau nebėra prasmės. Nes
tokia žiniasklaidos priemonė, kuri nesutiks būti vedžiojama už pavadėlio, neturės jokių šansų gauti finansavimą iš šito fondo. Tai mano pataisos, aišku, yra tokios labai paprastos, kad siūloma vis tik tai kaip, išbraukti tą vienintelį steigėją. Tai yra, kad valstybė bus vienintelis steigėjas ir siūloma, kad vietoj to, jeigu norima, tai pertvarkykim dabartinį fondą. Bet nesteikim paralelinį kitą, kuris bus de facto tikrasis, o tas dabartinis, na ir visos patasos realiai su tuo susiję. Taigi, gerbimiai, kaip sakiau, nebenerimas, o baime, kad priėmus tokį įstatymą apie demokratinę teisinę valstybę kalbėti nebebūs jokios prasmės. Ačiū. Tai tikrai sunku ką pridurti, bet norėčiau užakcentuoti keletą aspektų dėl to inicijuojamo įstatymo pataisų. Nes tikrai čia buvo kalbėta apie komercinį politinį interesą. Kad būtų aiškiau, kaip jisai pasireiškia. Jeigu dabartinėme įstatyme, kur yra ta nuostata įtvirtinta spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondo kompetencijai, yra labai aiškiai apibrėžtos rėmimo programos. Ir tarp tų rėmimo programų išskirtos šešios, ir čia yra kultūros meno leidiniai, regioninė žiniasklaida, radio ir televizija, internetinė žiniasklaida, šviečiamojo pobūdžio leidiniai ir vaikų jaunimo kultūrinis švietimas. Naujam siūlomam variante ištrinama riba tarp leidinių, laikraščių ir internetinės žiniasklaidos. Siūlomam variante yra sudaromas galimybės būtent pradėti dominuoti internetinį žiniasklaidą. Ir keista tai, kad vis dėlto pati internetinė žiniasklaida neįžiūri tam tikro pavojaus. Taip, liktai atsiranda daugiau galimybių jiems pasinaudoti valstybės finansavimu, bet vienokio ir kitokio atveju jie eina į politinį tam tikrą sandėrį ir kaip iš teisės neatsiranda teisė, taip iš neskaidrumo neatsiranda skaidrumas. Ir kiek aš žinau, labai aktyvus šitos pataisų iniciatorius yra ne kas kitas, o toks pilietis Tomas Balžekas, kuris būtent labai sustiprėjo finansiškai per tą laikotarpį, kai pasikeitė politinė dauguma. Ir šiai dienai jis yra Lietuvos nacionalinio radijo televizijos tarybos narys, nu, jisai buvo deleguotas prezidentūros, bet šiuo metu susidaro įspūdis, kad jis yra vienas iš pagrindinių, kuris vis dėlto turi išskirtinę įtaką būtent valdantiesiems ir formuoja dabar įstatymo pataisos, kurios būtų naudingos būtent jam ir jo komerciniams interesams. Kaip būtų keista, bet kaip viskas pas mus Lietuvoje, viskas turi labai paprastą paaiškinimą. Tomas Balžekas yra ne kas kitas, o Seimo nario Jaručio žentas. Kažkodėl tai dar jisai viešai to savo ryšio nėra deklaravęs, kaip viešųjų privačių interesų deklaracijoje. Ir man tada darosi aišku, kodėl Ramūnas Karbauskis, kuris savo laiku būtent vertino kultūros ministerijos iniciatyvą įkurti naują fondą, sunaikinant spaudos ir radio televizijos rėmimo fondo, jis tiesiog pasakė, kad Seime variantas sunaikinimu, toks variantas, koks siūlomas tame projekte, nebus svarstomas. Mes tiesiog jo nepriimsime kaip varianto. Kartais atrodo, kad kai kurie valstybės institucijoje sėdi žmonės, kurie nori tyčia padaryti blogiau. Tai buvo pirma reakcija, kai buvo siūloma vis dėlto kurti fondą, kuris praktiškai sunaikintų kitą fondą. Kas įvyko su Ramūnu Karbauskiu, kad jis dabar vis dėlto nori žūtbūt priimti tokį įstatymą, kuris panaikintų būtent spaudos radio televizijos rėmimo fondą ir negana to, tai būtų padaryta būtent kultūrinių leidinių sklaidos sąskaita.
Nes būtent ir specialiųjų tyrimų tarnyba išvelgė pavojų, kad kai yra formuluojami tikslai ir programos, ir kur yra palikta diskrecija tarybai pačiai pasitvirtinti programas, tai ir stata kelia klausimas, tai kad tai yra galimybės tada pasireikšti politiniams ir komerciniams interesams. Jeigu mes kalbame apie esminį skirtumą spaudos ir radio televizijos rėmimo fondo, taip, jis galbūt nėra tobulas, bet įstatymas būtent sukūrė kaip savotiškos žiniasklaidos savivaldos institucija. Dalininkai yra šio fondo būtent visuotinis dalininkų susirinkimas, tai yra steigėjas. Siūlomam variantė, jeigu mes kalbame apie žiniasklaidos rėmimo fondą, tai pagrindinis steigėjas yra valstybė. Ir sukūrėma tam tikrą imitaciją, kad jūs pažaiskite demokratiją. Skaitos, jūs galite įsteigti fondo senatą, jūs galite įsteigti fondo tarybą, bet įstatyme aiškiai pasakyta, kad sudėti tvirtina kultūros ministerija. Tai yra vyriausybės įgaliota institucija. Tai apie kokią mes galim kalbėti žiniasklaidos laisvę. Ir dar daugiau, jeigu kalbėtume apie tam tikrą užslėptą tą politinį tikslą, tai man atrodo, kad šiuo atveju tikrai, kaip ir visiems politikams, kurie yra valdančioji, visada yra problemos su žiniasklaidos kritikos jų atžvilgiu. Ir todėl vienaip ar kitaip yra galvojama, kaip tą problemą išspręsti. Aš sutinku, kad tiek politika nėra tobula, tiek žiniasklaida nėra tobula, bet visiems turi aiškiai saugotos tam tikros ribos, kurių mes negalime peržengti. Kaip žiniasklaida negali peržengti į politikos rytį, taip politikai negali peržengti į žiniasklaidos rytį. Tai va, būtent dabar inicijuojamos tos pataisos, kurios praktiškai stumiamos reaktyviniu greičiu, yra nukreiptos tam, kad kultūros sklaidos sąskaita atsirastų fondas, kurį būtų galima lengviau politiškai, kuriuo būtų galima lengviau politiškai manipuliuoti ir tuo pačiu patenkinti tam tikros žiniasklaidos sklaidos komercinį interesą. Gal dabar galėtume paklausti mus. Aš norėjau ponios Monikos ir Dainiaus paklausti, jūs dirbo darbo grupėje, darbo grupė kokius metus turbūt dirbo labai ilgai ir nuobodžiai. Nežinau, aš virtuvės, tik žinau, kad pagal laiką tai užtruko. Kaip įvyko, kad, aš nežinau, ar nebuvo išsakyta kita pozicija, kaip įvyko, kad atsidūrėt dabar tam taške, kur esat vieni pagrindiniai kritikai projekto, kurį rengėt? Galiu dabar. Tai tas yra, nu, toksai, kaip aš suprantu, pono Karbauskio toks darbo stilius, pasakyti taip, kaip jis norėtų, kad būtų. Tai pranešama, kad mes dirbam labai ilgai, taip, bet posėdžiai buvo, nu, kokie gal 4-5. 6. Dvadėkui. Tai, man atrodo, nėra labai daug. Pagrinde buvo daugiausia ginčiamasi kalbama, kas kiek atstovaus. Nežinau, yra protokolai, kaip suprantu, tai aš daug kartų siūliau kalbėti apie turinį. Aš kaip kultūros periodinių leidinių atstovė pasakiau, kad be procentų mes iš vis toliau net nekalbėsim, nes dabartinė situacija atrodo, kad mus suvalgės ir gana greitai. Tai, nežinau, darbo grupė šiaip buvo gana ryštingai vadovaujama kultūros komiteto pirmininko, išsakius pasiūlymus norus, būna padėkojama už nuomonę ir einama toliau jo nustatytą kryptim. Tai, kalbant apie balsavimus, jie būdavo vienu balsu nusprendžiami, vieno, kaip sakant, per pusę ir vieną persvarą, taip ačiū. Tai gal buvo kažkokių klausimų, kurios ir labiau vienbalsiai svarstėm, Dainius Teišis pasitraukė pats turbūt pasakys, tai tikrai negalima kalbėti apie sutarimą. Negalima.
Labai geras klausimas apie darbo grupę. Nebuvo darbo grupės, nes darbo grupė negalėjo dirbti. Buvo pažadėta, kad darbo grupėje bus arba sutarimas bendras ir bus projektas, arba jeigu nebus sutarimo, tai nebus. Čia tai vyko prie šios spaudos konferencijų salės. Bet jau pirmajam posėdėje, kai darbo grupės nariai pasiūlė diskusiją daryti iš esmės, pirmiausia apie tai, ką valstybė remia, kokias programas, kokias žiniasklaidas, kokį turinį, tai yra apsispręsti, ką mes turime valstybę remti. Deja, bet tas pirmas posėdis tuo ir užsibaigė, diskusijų niekas daugiau netesė, bet nutarta buvo keliauti prie labai konkrečių įstatymų pakeitimų. Ir kai darbo grupiai pasiūlėme, jog būtų svarstomi pirmiausiai pasiūlymai, kurie atkeliavo iš dabartinio spaudos rėmimo fondo, beje, pažymėsiu, visų dalininkų susirinkimai skyrus kultūros ministerija vienbalsiai, tai yra bendrų sutarimų pateikti paketas visas. Tai šitie pasiūlymai darbo grupės pradžioje, komiteto pirmininko ir darbo grupės vadovo iniciatyva buvo išmesti šiukšlių dėžę, sakant, kad net nesvarstysim. Vietoj to buvo atneštas kultūros ministerijos parengtas projektas, pabrėžiu, ne darbo grupės projektas, kultūros ministerijos projektas, iš karto iš anksto įrašęs, kad tai yra ministerija šito fondo dalininkė. Beje, pirminiam projekte apskritai nebuvo jokių procentų nei kultūriniai žiniasklaidai, nei regioniniai, tai yra toks buvo plikas variantas, kultūros ministerijos fondas su daugiau šiek tiek pinigų ir skirstosi ten, reiškia, jau ten taryba, ten senatai, bet čia iš esmės jau detalės, nes kultūros ministerija dalininkas. Tai, žinau, darbo grupėje, kai pamatėm tokį darbo metodą, aš pirmą turbūt postį paskiau, jeigu šitaip forsuojamas, daromas valdiškas fondelis skirstyti pinigus, tai darykite taip ir žurnalistų sąjungos. Aš tikrai negaliu žurnalistų bendruomenės, kurie vienija beveik 100 profesionalų, dalyvauti tokiam, na, nežinau, čia ne darbo grupė, suprantate, čia yra pasityčiojimas. Bet su didžiuliu malonumu kultūros komiteto pirmininkas greitai išbraukė iš karto žurnalistų sąjungą iš to projekto, reiškia, sako, oi kaip gerai, išbraukė iš karto, reiškia, ir nudžiugo. Bet tie keli posėdžiai, kurie vyko, iš esmės buvo tik tai bandoma kultūros ministerijos projektą, komiteto pirmininko iniciatyva, apsvarstyti, pritarėt, nepritarėt, vienu balsu, kas ir važiuojam tolin. Tai turbūt pabaigoje ten, vienam iš paskutinių posėdžių pavyko tos procentus bent jau kultūrinė žiniasklaida, regioninė žiniasklaida, dar bent jau tiek, jeigu blogiausiu atveju būtų taip. Ir čia blogoji žinia, kad apskritai nebuvo darbo grupė, buvo imituojama. O dar blogiau buvo, kad tas projektas kultūros komitete, kai buvo svarstomas, tai ne tik į darbo grupės narius, bet ir į Seimo narius, kurie iš opozicinių frakcijų dalyvauja komitete, buvo nei viena pasiūlyma neatsižvelgta. Nei viena. Visi buvo išmetami iš šių dėžės, žinant, kad komitete dauguma turi valdančioji dauguma, dažniausiai jie buldozerių balsuodavo. Ir visus pasiūlymus mes duo šių dėžę. Vėlgi grįžtu. Pasiūlymai, kurie atėjo bendrų sutarimų iš visų dalininkų fondo, tame žiniasklaidos organizacijoje, nebuvo net svarstomi. Tai vat čia liūdnoji dalis ir jeigu visai kalbant atvirai, aš pirmą kartą buvau šokiruotas, kai po kelių posėdžių darbo grupėse buvo liktai pranešta, kas nuspręsta darbo grupės posėdžiuose ir aš vienam tada nebuvau buvęs, aš paprašiau protokolų ir su įrašų. Na, galvodamas, kad yra viskas protokoluota, balsavimai, visa kita, tai gavau oficialų paaiškinimą, kad viskas vyksta taip daugmaž, taip vat, reiškia, vat taip va. Taip, ačiū, prašau. Aš norėčiau trumpai pasisakyti, aš esu Vaiva Žukienė, spaudos radio ir televizijos rėmimo fondo tarybos pirmininkė. Ir kadangi ta diskusija kilo dėl neva netinkamo fondo darbo, dėl ko reikėjo steigti naują fondą, tai aš norėčiau tokius tris akcentus pasakyti. Visų pirma, fondas pagal įstatymą yra atskaitingas Seimui. Tai ta prasme, jeigu tarkim yra ten kažkokių klausimų dėl skaidrumo, dėl viešumo, dėl netinkamai skirstomų lėšų, iš tiesų, Seimo nariai galėjo tiesiog, kaip sakoma, išblusinėti tą fondą iki paskutinio siūlelio ir išsiklausinėti, kaipgi iš tikrųjų ten yra ir pakelti visus popierius ir su viskuo susipažinti. Tai dėl to skaidrumo ir viešumo tikrai manyčiau, kad klausimas labai keistas, kai tu atėjai atsiskaityti, tau per 5 minutes tu atsiskaitai ir tavęs niekas, na, iš tikrųjų ten nelabai ko ir klausia. Dabar dėl pagrindinio tikslo, tai jeigu mes prisiminsim 96 metų įstatymą, kai buvo įsteigtas fondas ir tas nepasikeitė per visus metus, iki pat 2020-ųjų pagrindinis tikslas fondo buvo remti kultūros šviečiamuosius projektus žiniasklaidoje. Kitaip tariant, visi rašantis projektus į fondą pirmiausiai turėjo akcentuoti kultūrinį šviečiamąjį aspektą. Ir tai buvo skiriamasis bruožas šito fondo, nes, sakysim, ten kažkokius viešinimo pinigus ar dar kažką tu galėjai gauti ir kitur, tarkim, iš ministerijų, dar iš kažkur, o čia galėjai gauti tik kultūros šviečiamiesiam projektam. Ir trečias dalykas, aš noriu pasakyti, kad fondui 7 metai nėra pridėta nei vieno euro.
Tai iš tiesų yra visiškai suprantamas dalyvaujančių fondo konkursuose leidėjų nepasitenkinimas, nes jie, nu, iš tiesų, tai tiesiog nėra tų pinigų. Tai užuot, reiškia, sakysim, išnagrinėjus fondo galbūt ten ir silpnasias pusės ir visą kitą suteikiant realų finansavimą, aš manau, kad tikrai nebūtų buvę jokio poreikio steigti šitą fondą. Tačiau, matyt, visgi pagrindinis tikslas buvo visai kitas, todėl šitas fondas yra tiesiog nustumtas į šalį ir, kaip teisingai paminėjo Seimo narys ponas Sabatauskas, jis tiesiog yra paliktas numirti. Nors iš tikrųjų jisai buvo įsteigtas įstatymu, tai buvo 96 metų visuomenės informavimo įstatymas ir tai nebuvo kažkoks savanoriškas sueiga kelių organizacijų ir tas vat, noras dabar jį palikti, kaip sakant, merdėti ir mirti, tai manyčiau, kad aš visiškai pritariu Seimo nario nuomonėje, kad tai tiesiog yra nu, mažų mažiausiai nesąžininga. Nes visgi, jeigu jisai buvo įstatymų įsteigtas, jisai turėtų būti kažkaip atitinkamai ir likviduojamas. Tai mano tokios trys pastabos, kur aš manau labai aiškiai parodo dabartinis santykis spaudos radio ir televizijos rėmimo fondo ir to naujai steigiamo fondo. Ačiū Jums, gal yra dar norinčių paklausti. Iš tikrųjų, Deividas Velkas, kultūros ministerijos, kuris skambėjo ne kartą atstovas, dalyvavęs ne vienoje darbo grupėje, bet dviejose, nes darbo grupės buvo dvi. Pirmąjį projektą teikia kultūros ministerijos sudaryta darbo grupė, antrasis projektas buvo Seimo komitete sudarytas darbo grupės rengiamas, svarstamas. Iš tikrųjų, turbūt žanras spaudos konferencijos nesuteikia labai ilgų komentarų pateikti, daugiau užduoti klausimus. Tai iš tikrųjų vis tiek prieš užduodamas klausimą norėčiau trumpą komentarą. Na, žinoma, aš puikiai suprantu sėdinčių šitoje spaudos konferencijoje akimis, kai girdima yra tik tai viena pusė ir viena nuomonė, bet mes turime girdėti ir antrą pusę, kurios atstovų na, nėra ir tikrai fondo pertvarkos modelis nėra toks paprastas dalykas. Nuomonės kai kuriais atžvilgiais išsiskirdavo kardinaliai vienos ir kitos pusės. Pusėmis aš laikau kultūrinę žiniasklaidos pusę ir komercinę žiniasklaidos pusę. Tai yra tikrai tam tikros dvi pusės. Bet kultūros ministerijai žiniasklaidos paramos modelį žiūri kaip bendrą žiniasklaidos paramos modelį ir kultūrinės, ir komercinės žiniasklaidos. Mes suprantame, kad išgyvena ne pačius geriausius laikus ne tik tai kultūrinė žiniasklaida, bet ir komercinė žiniasklaida. Ir tą tvarumo modelio mes taip pat turime keisti iš esmės. Tai todėl man visai nekeista girdėti, kad apsivelkamas naujas rūbas fondo ir jisai tampa šiek tiek kitoks, bet kas yra labai svarbu akcentuoti, kad vis dėlto fonde yra išsaugomos dvi pagrindinės prioritetinės kryptis, tai yra kultūrinė žiniasklaidos kryptis ir regioninė žiniasklaidos kryptis. Ir tai labai sutampa su kultūros ministerijos prioritetais, strateginiais dokumentais, prie to buvo eita nuosekliai. Dėl fondo valdymo ir kontrolės, kas buvo irgi minėta ne kartą prie šito stalo šiandien, dar 2012 metais valstybės kontrolė labai aiškiai pateikė rekomendacijas dėl fondo valdymo ir kontrolės ir taip pat jo atskaitingumo Seimui. Ir aš tik tai vieną sakinį paskaitysiu, kurių yra žymiai daugiau. Kadangi fondas administruoja ne nuosavas dalininkų, o valstybės biudžeto lėšas, todėl jo kontrolė turėtų būti tinkamai užtikrinta suteikiant įstaigai atitinkamą statusą, įgalinti efektyvią kontrolę. Būtent šitas sakinys yra vienas iš pagrindinių motyvų dėl kontrolės. Taip, kontrolės sistema yra keičiama, būtent valdymą padarant iš 20 dalininkų į vieno dalininko, bet kas yra itin svarbu ir tai akcentuojama aiškinamajame rašte, kad sprendimų priėmimas dėl finansavimo yra visiškai atsietas nuo bendrai finansinės kontrolės, ką turėtų užtikrinti taip kultūros ministerijos skiriamas fondo vadovas. Konkurso būdu ir atitinkantis tam tikrus reikalavimus. Beje, dėl skubos. Tikrai negalėčiau sutikti su skuba, nes, kaip minėjau, vyko dvi darbo grupės, iš viso 11 posėdžių, na, Seime svarstymas vyko beveik metus. Na, mano vis dėlto klausimas, na, čia turbūt bandant pataikyti į tą žanrą,
Vis dėlto, ar kultūros leidiniai, nes kultūros leidinių asociacija, nes nuo jūsų buvo pradėta, jūs įvardinot gerus dalykus kelis vis dėlto. Ar jūs manote, kad jūs galėtumėte įstatymo projektui pateikti dar kažkokių pasiūlymų, kurie jūsų, kaip sakant, tą prioritetą sustiprintų, nors mūsų akimis tas prioritetas jau yra. Ir turbūt klausimas kitas Dainiui, kuris tikrai na, puikiai profesionaliai naudojasi tą žurnalisto teisę šaržuoti ir kai kurios dalykus pabrėžti, bet vis dėlto nematyti tos antros pusės ar negirdėti, na, aš čia matau tam tikrą dalyką, nes vėlgi Dainiau paties įvardintas posėdėje buvo pasitraukimas iš fondo, kai pats pasakėjai, mes nedalyvausim, bet kažkaip tarsi nutylima tokie dalykai, sakant, kad na, netai buvo išmesti, neturėjo kažkaip, na, kiti asmenys dabar bando pateikti tai kaip trūkumą rimtą, kad nėra atstovaujamų žiniasklaidos bendruomenės atstovų, bet tai buvo paties Dainiaus, kaip sakant, apsisprendimas tokiam fonde nedalyvauti. Na ir vis dėlto, tai tavo nuomonė, turėtų žiniasklaidos asociacijos dalyvauti ar neturėtų, nes aš taip ir nesupratau šito dalyko. Ir paskutinis, matyti dėl LRT, kas kaitina šiek tiek atmosferą, paskutinis komentaras, tai vėlgi mes neturėtume vienos pusės vėlgi girdėti. Jeigu mes taip noriai klausomės vienos pusės, mes girdėkime nepriklausomų ekspertų vertinimą ir išvadą, kuris pasakė du esminius dalykus, kurie svarbus šitame kontekste. Dėl LRT finansavimo. Ekspertas pasakė, jo neturėtų būti, nes turėtų būti atskirti biudžetai, žiniasklaidos bendrai su kultūrinė ir LRT biudžetas. Ir dėl programų. Programų taip pat buvo įvardinta, kad na, yra neatsižvelgta į švietimo mokslo komiteto išvadą, bet ekspertas taip pat pažymėjo, kad galimybė turėti papildomas programas yra labai svarbi galimybė. Taip, viskas, aš baigiau, ačiū. Jeigu galima, kadangi švietimo mokslo komitetas buvo paminėtas, tai ačiū už jūsų tokį ilgą, tikrai gan išsamonai išplėtotą jūsų klausimą ir visą komentarą. Be jokios abejonės, jūsų padėtis yra tikrai aiškiai, tu prasme, jūs negalite kitaip nei kalbėti, nei elgtis, turint omeny jūsų reiškia, lojalumą, be kurio, nu, jūs laisvas, jo, bet jūs vis dėlto esate kultūros ministerijos deleguotas, jo, tai jūs nelaisvas. Ta prasme, visi mes čia laisvi nuo kažko, ar ne, bet vis tiek mes turime na, įsipareigojimų ir sąžinį, ir sveikam protui ir taip toliau. Aš noriu atkreipti į ponios Žukienės komentarą apie tai, kad dabar egzistuojantis fondas buvo įkurtas ne draugelių kokių nors arba vieno komiteto pirmininko nurodymo arba ministerijos, o Seimo nutarimu, įstatymo atsiprašau, ar ne, ir jis yra tiesiogiai atskaitingas Seimui. Tai klausimas tikrai, kodėl nebuvo na, revizuojamas tas fondas, kodėl nebuvo išnarstama po kaulelį ir neišsiaiškinama, kodėl jis blogai veikia, jeigu jis blogai veikia. Kodėl jam nebuvo skiriamos papildomos lėšos, jeigu tai galėjo išspręsti. Ar tai buvo personalinio klausimas, kodėl jis yra tiesiog paliktas socialinės globos, reiškia, hospiso, reiškia, tokioj būsenoj numirti, ar ne, ir visiškai be gyvybės ženklų, ar ne, pabaigti savo gyvenimą. Ir čia pat yra gimdamas naujas kūdikis, dėl kurio gimimo tėvai patys nesusitarė. Ar tikrai jie yra to kūdikio autoriai ir steigėjai. Kiek aš išgirdau iš pono Radzevičiaus lūpų, kad darbo grupės pagrindinis principas buvo bendras sutarimas, jeigu yra visų, tuomet einam. Jeigu yra išsiskiria nuomonės, darbo grupė baigė savo egzistavimą, ji negali būti. Prasme, jeigu ten buvo toks pats principas, kaip vyksta kultūros komitete, o aš turiu patirties darbo kultūros komitete ir aš žinau, kaip ten vyksta, tai tuomet yra ne darbo grupė. Prasme, tai yra na, imitacija geriausia atveju, ar ne? Ir jeigu tai yra balsavimo principu, mes nusprendėme, taip ir bus, mūsų daugiau. Tai yra ne darbo grupė, tai yra ne konsensuso paieška. Ir paskutinis dalykas, jūs kalbėjote apie, nutrūko man dabar, jūs papildykit, gerai, aš prisiminsiu, būtinai pasakysiu. Ačiū, aš labai trumpai,
vienas propagandos ministras, nenori minėti jo pavardės, didžiuotųsi jumis, kaip jūs meistriškai kalbate tą, ką reikia kalbėti jums, ir nusukat visiškai į šoną tą, ką mes sakėm. Mes nekritikavom nacionalinio arba LRT teisės gauti finansavimą, mes kritikavom, kad įstatymų uždraudžiama skleisti informaciją. Tai yra nesvarbu, kokios išimtis. Tai yra cenzūros įvedimas, tai yra niekaip nesiderina su žiniasklaidos nepriklausomumu ir tai yra visiškas politizavimas šito fondo, jo labiau aš nebejoju, kad šitą vietą garantuotai Konstitucinis teismas nukirs iš pirmo kreipimosi, iš karto. Aš prisiminiau, kolega, mano mintis nutrūko, labai ačiū. Jūs apeliuojate į eksperto, netgi ne ekspertų, o vienaskaitą naudojate. Ekspertas pasakė, taip ir bus. Na, turbūt tai nėra didžiausias argumentas, ar ne? Eksperto nuomonė yra labai svarbi, bet vis dėlto mes einame dabar į... Bet labai gerai ekspertas. Atsakysiu į klausimą dėl ekspertų, ar bus, man atrodo, tai sąžininga. Tai Deividui Velkui, dabar iš kultūros ministerijos pasakysiu tai, ką nenorėjau sakyti šio konferencijoje. Seimo komitetas, turėdamas projektą, užsakė nepriklausomą ekspertą Deimantą Jastramskį. Deimanto Jastramskio išvadose juodo ant balto dvi, bet tik vieną pacituosiu, esminė, kad tikslas depolitizuoti valstybės paramą šitokių projektų iš esmės neišsprendžiamas. Kitaip tariant, jis sukritikavo visą projektą iš esmės. Šitą išvadą komitetas kartu su kultūros ministerijos palaikymu išmetė iš šių dėžę balsuojant nepritarti ekspertų išvadai. Buvo dar kita išvada, kuri nepritarta. Ir spekuliuoti kultūros ministerijos atstovui viešai dabar sakant, kad ekspertų nuomonė yra labai svarbi, tai aš pritarčiau taip. Arba priima tada visas ekspertų pastabas, arba taip irgi neglabai gražu. Ir antra mano pastaba. Aš norėčiau irgi tą sužinoti, kokia intencija kultūros ministerija nori perimti visą fondo valdymą, jeigu nenori kontroliuoti proceso skirstimo pinigų per savo, reiškiasi, mechanizmus. Nes jeigu yra kontrolės mechanizmas per vieną dalininką, iškart sakau, stop, kažkas valstybėje yra negerai, jeigu ministerija nori kontroliuoti. Ir šitas procesas sutrunka ne pirmą kartą. Pirmosios darbo grupės jūsų minėtos ministerijoje rezultatas buvo visų sutartas, kad yra toks prastas, kad net iš viso nesvarstomas ir dėl to kultūros komiteto pirmininkas šiandien nutarė daryti darbo grupę. Tai aš atsakydamas dar kartą pridursiu, kad kai darbo grupė, kur turėtume diskutuoti apie valstybės paramos žiniasklaidai modelį pabrėžiau, ne fondą ministerijos, jau vienam pirmų posėdžių atnešamas būtent ministerijos vien tik tai parengtas projektas. Ne spaudos rėmimo fondo dalininkų, dar daugiau, neįtraukiant dalininkų fondo tiesiogiai ir fondo atstovų, o tik atskiras organizacijas. Na, aš kaip sakau, Konstituciniam teismui vieni vartai. Apskritai, vat, kalbant apie šitą projektą, pavyzdžiui, nuos asociacijos. Žiniasklaidos asociacijos jos turi būti ir žurnalistų organizacijos, ir kultūros, bet niekas man nepaaiškins, kad ministerijos noras kontroliuoti pinigų skirstimo procesą, formuoti politiką ir įgyvendinti yra pagrįstas kažkokiu tikslu. Kokiu? Viskas. Ir gal minutėlį leiskite truputėlį užbaigti konferenciją. Tikrai aš dėkuoju už tą klausimą, įnetėte tokią emociją į mūsų pasisakymus. Tik tai pabaigą norėčiau akcentuoti vieną dalyką. 17 metais kultūros ministrės įsakymu buvo sudaryta medijų taryba. Medijų tarybos uždavinys yra padėti ministerijai formuoti ir įgyvendinti valstybės politiką visuomenės informavimo srityje. Keisčiausia yra tame, kad šitas įstatymas nebuvo pateiktas medijų tarybai, kad jinai vis dėlto aprobuotų ir išsakytų savo nuomonę. Dar daugiau, jūs nieko neatsakinti, ar yra normalu, kad žmogus, kuris susijęs su komercinė žiniasklaida, Tomas Balžekas, labai yra aktyvus šito įstatymo stumimo etape. Tai ačiū Jums ir aš manau, kad dar bus galimybės mums vis dėlto padiskutuoti šiuo klausimu, o čia būtent susirinko tie, kuri visą tą laiką buvo ignoruojami tos daugumos nuomonės, kuri būtent vyrauja tam, kad sunaikinti fondą, kuris šiai dienai būtent vienintelis Lietuvoje bando apginti kultūrinės sklaidos galimybės. Ačiū.